Puiku. Tai aš šiandien norėčiau pasidalinti savo idėjomis, kaip aš įgyvendinu kiekvieną kilusią mintį. Gal šiuo metu ne visos tos mintys ir yra užregistruotos CodeWeek žemėlapyje, bet tikrai jų yra ir jų yra nemažai. Tai iš tikrųjų stengsiuosi pasidalinti ir praktiniais patarimais ir parodyti pavyzdžių, kas jau pavyko, kas jau įgyvendinta ir tiesiog taip paprastai, kukliai, neišsiplečiant labai, bet pasidalinsiu tuo, kuo gyvenu aš savo mokykloje. Tai pirmiausia, gal norėčiau prisistatyti, tai esu Indrė, mano sritis yra matematika ir informatika, taip pat turiu neformalaus ugdymo būrelį, kuriame daug dirbame STEAM kryptimi. Nuo šių metų esu mokytoja vedlė, būtent jūsų organizacija, ar ne, kuriu skaitmeninės idėjas, skaitmeninės priemonės, ruošiu pabėgimo įvairius kambarius, pamokoms būtent. Tai aišku, dalyvauju CodeWeek veiklose ir jau, jeigu neklystu, 4 metus registruodavau renginius būtent programavimo savaitės renginiuose. Na, laisvalaikiu mėgstu keliauti, paleisti mintis kažkur plačiai, tai yra kalnai, žygiai įvairius, gamtos apsuptyje leisti laiką ir panašiai. Dažnai skaitau seminarus, kažkokį projektą organizuoju, tai esu skaičiusi ir gal toks populiariausias STREAM būdai pamokoje. Tai šitas labai populiarus seminaras ir iš tikrųjų mokytojai būna sužavėti. Tai keletą fragmentų ir čia jums pateiksiu, būtent pasidalinsiu, kas ten įdomaus. Tai norisi pirmiausia gal pasidalinti tuo, kokią aš naudą matau mokiniui, mokytojui, aplamai mokyklai, ar ne? Tai ką duoda tos CodeWeek veiklos? Tai iš tikrųjų mokiniui ugdosi kritinis mąstymas. Atsiveria be proto didelis kūrybiškumas. Vaikai gali pajusti laisvę kūrybai, kurti taip, kaip jie mato. Mes dažnai sprendžiame įvairias problemas, kodėl atsitiko taip, kodėl ne taip, kaip jie norėjo. Bandome pamatyti ir padaryti išvadas, palyginti tam tikrus dalykus. Tai nėra tiesiog programavimas, tai yra daug plačiau apriepiamas visas tas visa ta sistema, ar ne, būtent to CodeWeek. Ką mato mokytojas? Pavyzdžiui, aš pati asmeniškai tampu tokia motyvuota vedant šitas veiklas, užsidegu, nes tos pamokos tampa kitokios, laisvesnės, inovatyvios. Galiu bendrauti su kitais mokytojais, pasitarti, gal kažką pasiskolinti iš kitų, pabandyti, ar pas mane veikia. Tai iš tikrųjų daug tokių dalykų, kurie mane žavi ir nežinau, mane veda tiesiog į priekį būtent šitos veiklos. Ką gauna iš to mokykla? Tai iš tikrųjų tą tokį tarptautiškumą mes galim pamatyti, ką kitoje šalyje veikia, kokius renginukus ten daro, gal galim kažką ir mes padaryti. Tai vat prisidedam prie to tarptautiškumo ir pasidalinimo ne tik Lietuvoje, bet ir visam pasaulyje. Įsitraukiam į bendras veiklas, tai yra įsitraukiam į rajoną, įsitraukiam į Lietuvą, ar ne? Tai iš tikrųjų kooperuojame su mokyklomis ir iš tikrųjų tos veiklos tampa tokios masiškesnės. Ir aišku, tampam matomi, taip, dalinamės viskuo, kuo tik galime ir skleidžiame savo informaciją visiems. Kur aš kaip mokytoja taikau, tai iš tikrųjų čia parašiau keletą sričių, bet iš tikrųjų kur pasisuksi, ten būtent tas veiklas ir galima pritaikyti. Tai aš dažniausiai taikau tiesiog pamokai arba integruotai pamokai, tai integruojam net kelis dalykus, 2, 3, kartais net visa integrali diena išeina, ar ne, ypatingai su pradinukais. Tai yra STEAM veiklose ir tėvus kartais įtraukiam, ir įvairiuose mažose renginukuose ir konkursuose dalyvavom kai kuriuose. Tai iš tikrųjų tų CODE veiklų galima sutikti visur ir galvojant kartais, kad čia gal prasilenksiu. Ne, tiesiog reikia pabandyti tai įtraukti ir iš tikrųjų visą tai puikiai veža. Tai dabar pasidalinsiu nuotraukomis, ką veikiu ir stengsiuosi pakomentuoti, labai neišsiplečiant, bet tiesiog
Čia buvo mano pats pirmasis renginukas, kurį aš dariau Code Week programavimo savaitėj ir buvau pasirinkusi temą miestai. Tai mes ne tik kūrėm miestus iš įvairiausių objektų, tai ir iš popieriaus, ir iš visokiausių Lego, ir konstruktorių, bet ir stengiamės tai atvaizduoti naudojant tam tikrus žingsnius, ar ne, kaip pavyzdžiui, pikselių čia tokį meną bandėm pritaikyti ant popieriaus. Čia patys mažiausi pirmokiukai bandė pavaizduoti namą pikseliais, piešė ir iš tikrųjų ant sienos gavosi toks gražus namelių miestas, kad vaikai patys džiaugiasi. Tai čia vienas iš tokių pačių pirmųjų ir čia su pačiais mažiausiais pirmokėliais tokį gražų miestų įvairovę sukūrėm. Aišku, visos tos programavimo veiklos, algoritmavimo žingsniai, aišku, pirmiausia pas mane keliauja per pradinukus, nes aš ten turiu jiems informatikos pamokas ir mes tengiamės per Steamą, per visus tos dalykus pažvelgti į tai kūrybiškai ir pasitelkti kažkokių naujų idėjų. Tai tarkim, būna surašytas, ne, čia robotuką matom, konstravo iš antrinių žaliavų, tai būna surašytas tiesiog surašyta eiga, pagal kokius principus aš turiu, kokius žingsnelius atlikti, kad mano robotukas gautųsi tam tikros formos, ar čia, aišku, pasirinkimas akys, rankos, čia laisva forma, kiekvienas laisvai kūrybiškai kuria. Ta patį bandom padaryti ir su kažkokia kita forma, ar ne? Tai čia iš antrinių žaliavų, čia iš kaladėlių, iš plus kaladėlių. Tai stengiamės visaip, kaip tai galim išnaudoti viską, ką turim, sakiau, nieko išmesti negalima, viską reikia kaupti. Tai tiesiog ir tualetinio popieriaus ritinėliai ir įvairiausios kitos mums atrodo nebereikalingos atliekos, o mes pamokose jas visaip panaudojam. Tangramą dėliojam. Vaikai žino, kad tangramas turi tam tikrą specifinę detalių kiekį, ar ne? Ir jie galvo, ką čia galim iš jų padaryti. O pasirodo, vienas ir žvakę sudėliojo, ir eglutę. Ir tiesiog patys vaikai pastebi, kaip jie pradeda kurti, net atrodo kažko specifinio, čia net nereikėjo kažkokių specifinių žinių. Dėlioja ir žiūri, ir išeina jau visi meno kūriniai, čia kokie gražus pas mus. Matematikoje taip pat yra labai daug to algoritmavimo, tai yra tų žingsnių sekos, kurias mes turim vykdyti ir uždavinius spręsti ir atsirinkti tai, ko tikrai mums reikia. Ir, pavyzdžiui, vienas iš tų pirmesnių metų, ką darėm, tai tiesiog koordinačių ašyse atidėliojom taškus ir dar simetriją taikėm, tai iš tikrųjų vaikams buvo labai įdomu, nes gavo jie tik koordinates ir nežinojo, kas gausis iš tų koordinačių. Tai tiesiog pažingsniui tas koordinates atlikdami sužinojo, kad vieni gavo namą, kiti drugelį, o čia dar kitiems yra ir per Kalėdas esam darę ir kalėdinę eglutę, tai įvairiausių priklauso kokia diena ir tada ir pagal temą bandom prisirišti prie to. Kas pasakė, kad siuvimas yra ne algoritmavimas, tai tiesiog irgi su pradinukais, čia dar jie buvo, man atrodo, trečiokai, turėjom gražią vasario 16 šventę ir čia jau yra užsakytas maketas, aš specialiai jį tokį pirkau, tą išpjautą, bet vaikai patys siuvinėjo. Ir irgi kiekvieną savo žingsnelius skaičiavo, kiek kokių žingsnelių padarė. Ir iš tikrųjų labai gražus kiti piešiniai gavosi ir trispalvė. Tiesiog, galima prisigalvoti iš nieko ir padaryti labai gražių darbų. Dar vienas įdomesnių darbų, kurie vaikams labai patiko, tai patys čia tik neįdėjau nuotraukos, patys išsikirpo, pasidarė žaidimo kauliuką. Iš popieriaus tas žaidimo kauliukas buvo ir tiesiog irgi susirašė taškelius, 1, 2, 3 ir panašiai. Ir jie gavo popieriaus lapą, čia jeigu matysi, dešinėje pusėje yra kauliuko numeriukai ir prie kiekvieno kauliuko yra tam tikras simbolis. Lankelis, brūkšnelis, ten bangelės ir panašiai. Tai jie galėjo piešti tik tokią bangelę, kuri jiems iškrito.
Ir tokiu būdu vis mesdami tą kauliuką, vis piešė tuos brūkšnelius, kol galiausiai gavosi tam tikras monstriukas. Ir čia dalyvavom tokiam monstriuko iššūkyje. Tai čia vyresni vaikai prikūrė tokių įvairiausių monstriukų, vieniems gavosi labai tokie, net sakyčiau, labai gražus, kitiems tokie labiau į baisių monstriuką panašus, bet, sakiau, visi darbai yra gražus, jeigu jie atlikti teisingai. Na ir čia pabandė patys mažiausi irgi mokyklos mokinukai daryti, tai irgi visokiausių tų monstriukų gavosi, kaip kiekvienam jau pavyko ten pasigaminti. Nesinori visko labai daug plačiai kalbėti, bet tiesiog trumpai dar priminsiu, kad galima ne tik algoritmuoti, bet ir koduoti. Tai mes kodavimą pasirenkam įvairiais būdais, šiuo atveju kodavom makaronais. Buvo aišku noro ir paragauti, ir pavalgyti, bet, sakau, vaikai, čia ne to susirinkom. Tai pirmiausia, užsirašėm, aišku, savo vardą. tą vardą bandėm užsikoduoti vienetukų ir nuliukų seka. Kiekvieną raidę užkodavom atskirai, o tada stengiamės, čia kampelį matysit, tas garbanotas makaronas reiškia vienetą, o toks lankelis reiškia nulį. Vadinasi, vaikas irgi su makaronais dėliodamas užsikodavo savo vardą. Jiems buvo taip įdomu tais makaronais dėlioti, kad aš tikriausiai galėjau visą savaitę su jais tą pačią veiklą daryti ir jiems būtų buvę labai smagu. Vėliau kūrėm tokią, labiau toks kaip pavyzdys, ar ne, skaitmeninėje erdvėje, maketas, susikūriau maketą, čia turėtumėm įžvelgti vaisių, ar ne, perpjautą tam tikrą vaisių, ir tą vaisių mes pabandėm iš karoliukų sudėlioti, ar ne. Na, aš čia tą pavyzdėlį tokį įdėjau, ne visai jisai gal panašus į tą vaisių, bet galim traktuoti, kad čia yra kokia citrina perpjauta, ar ne. Tai ir mes iš karoliukų bandėm susidėlioti. Tada aš jau ėmiausi darbo, lyginau lygintuvu ir taip susikūrėm tvarų tokį stiklinės dangtelį, šiaudeliui pasidarėm vietą ir va, vaikai turėjo pasipuošti savo puodelius namuose. Tai irgi vaikams labai labai patiko šita veikla. Na, o toliau gal daugiau matematikos. Kiekvienas uždavinys turi savo sprendimo kelią. Tai, pavyzdžiui, integruotose pamokose, kad ir su anglų kalba, mes mokėmės įvairiausių nuolaidų, procentų pritaikymo ir čia ėmėmės jau sudaryti proporcijas ir iš tikrųjų turim tinkamai sudaryti tas proporcijas, kad galėtumėm teisingai apskaičiuoti, tai ir tuo pačiu metu dar ir angliškai visą tai aptarti. Tai dirbome dviese su mokytoja, tai iš tikrųjų integruota pamoka irgi buvo labai puiki ir pasirodo pasidomėjom ir kainomis ir visą tai dar pritaikėm ir praktiškai pasiskaičiavom. Jau minėjau, kad simetriją dažnai labai patogu naudoti, ar ne? Tai čia yra Velykų tema, buvom apie margučius ir simetriją bandėm margučiuose pritaikyti. Čia tik neįkėliau nuotraukos, bet tą patį vaikai, ką čia susikūrė maketą matematikos pamokose, jie tą patį maketą per darbų pamokas, per technologijas išsiuvinėjo ant tiesiog medžiagų skiautelių. Tai iš tikrųjų gavosi irgi labai gražūs darbai. Tai ir matematika, ir reikėjo pamastyti, kaip čia tą kiaušinį reikės išsiuvinėti, kad jisai gautųsi simetriškas ir laikytis irgi tam tikrų taisyklių. Gal viena smagiausių veiklų iš praeitų metų, tai namelis iš kempinių. Tai čia tokia STEAM veikla, bet šitos STEAM veiklos pagalba mes mokėmės labai taip kruopščiai daryti išvadas. Aišku, buvo iššūkis pirmiausia tą namelį sukonstruoti, kad jisai tvirtai stovėtų. Tai sukonstravom iš kempinių. Aišku, tos kempinės pastoviai turėjo būti drėgnos, jas reikėjo prižiūrėti. Mes turėjom čia klasėje tokį kampelį, kur kiekvieną dieną vaikai ateidavo ir vis papurkšdavo vandens, kad tos sėklytės tik tai išaugtų ir ten, matot, yra tam tikrų žolelių jau išaugę. Tai čia jau procese. Tai prisodinom sėklyčių ir stebėjome visą mėnesį, kaip tos sėklytės
auga, neauga, kodėl neauga, darėm išvadas, kodėl vieniems auga labai gerai, o mums nieko neauga. Tai iš tikrųjų vaikai turėjo daug mąstyti ir galvoti, ką daryti kitaip vis kiekvieną dieną atėjus, nes vis dar tų sėklų pradžia nepasimato, ar ne, tų žolelių užaugimo. Tai tikrai buvo viena įdomiausių vaikams veiklų ir čia darė septintokai, jie jau geba tikrai mąstyti ir atsirinkti tam tikrus teisingus dalykus ir vaikams labai buvo smagu tai padaryti. Aišku, yra dar šonelyje, matot, dešiniai pusiai. Tiltą konstravom, kiekvienas komanda gavo tokį nuotrauką su tam tikrais tvenkiniais. Vieni gavo su didesniu, kiti su mažesniu. Ir buvo užduotis sukonstruoti iš bet kokių detalių tiltą, kaip tik nori. Bet vienas atitiko kriterijus, o šitas apatinis atitiko kriterijus, o viršutinis nesakau, kaip čia tas tiltas, dabar sakau, čia užtvenksim visai tą prūdelį, mes jau nepraeisim. Tai buvo aiškiai nurodytos instrukcijos, kad turi tiltas būti toks, kad galėtumėm perlipti, bet nepažeidžiant upelio ar ten tvenkinio ar kažkokio, ar ne? Tai iš tikrųjų vieni vaikai puikiai sugebėjo sumastyti, kaip atlikti tą užduotį, o kitiems vaikučiams pritrūko tos idėjos, ar ne? Bet iš to ir mokomės. Klysti visada reikia, nes kitaip ir neišmoksim. O toliau prie to kūrybiškumo, prie to meno. Dalyvavom iš tikrųjų labai smagiame konkurse, tai yra matematika mandaloje. Tai iš tikrųjų ta simetrija mandaloje labai perteikia tą tokį estetinį vaizdą, ar ne, ir iš tikrųjų kaip gražiai gaunasi tas vaizdas. Čia yra piešta ant senų nenaudojimų CD diskų. Ir čia su tam tikrais dažais mes bandėme pavaizduoti simetrišką mandalą ir šitos mandalos dalyvavo konkurse, siuntėm į Šiaulius ir Šiauliuose tos mandalos, ten buvo balsavimas, vyko ir labai gražios tokius, čia jau vyresni, gal, nebeatsimenu, gal 11-okai, va tokio amžiaus vaikai kūrė ir iš tikrųjų daug darbo teko įdėti, kol ta mandala atrodytų būtent šitai. Čia yra pradinukų mandalos skaitmeninėje erdvėje kurtos, jos kiek žaismingesnės, bet vis tiek galima įžvelgti ir tos simetrijos. Na, gal viena iš tokių lituanistams gal tinkančių, net sakyčiau, programėlių yra žodžių menas, tai yra word art, tai mes stengiamės su vaikais pasimti tokią dieną, kuri, pavyzdžiui, jau kovo 11, sausio 13, gal ir vasario 16, gal ir dar kažkokia kitokia ta šventė gali būti. Tai tiesiog linkim kažko Lietuvai, tiesiog kuriant paveikslėlį pagal tam tikrą temą. Tai čia buvo laisvės paukščiai, kažkada vasario 16 tema ir mes tiesiog linkėjom Lietuvai tam tikrų žodžių ir iš tų žodžių gaunas tiesiog paveikslėlis ir tą paveikslėlį galima čia pasigaminti kokį norite ir iš tikrųjų labai gražūs vaizdai. Čia vat ir pradinukams, ir kas lietuvių kalbą dėsto, tiesiog tokia žaisminga ta pamoka ir tuo pačiu toks lyg ir palinkėjimas. Galima net visą parodą padaryti iš tokių paveiksliukų. O kad nesakytumėt, kad tik apie matematiką ir informatiką kalbu, tai turiu nuotrauką ir įdedu savo vyresnėlių auklėtinių, kad sportas tai irgi yra algoritmavimas, ar ne? Kiekvieną žingsnelį kažkokį padaryti, aš turiu apgalvoti, kaip tai padaryti. Ir iš tikrųjų ten irgi yra pilna algoritmavimo tų dalykų. Aprašyti knygą, pasidalinti apie knygą, kurią perskaičiau, tai irgi yra, ar ne, kažkoks tai tam tikrų žingsnių įgyvendinimas ir aš turiu tikrai pagalvoti apie tai, ką ten turėsiu pasakyti ir kaip teisingai tą ištransliuoti kitiems. Iš tikrųjų ir matematikoje, ir kūno kultūroje, ir lietuvių kalboje, ir bet kokiam kitam dalyke tikrai atrasite būtent to algoritmavimo, programavimo ar kodavimo dalykų. Na ir tikiuosi, kad kiekviena kodo arba algoritmo eilutė
jums būtų tik dar vienas žingsnis link kūrybiškesnės ir smalsesnės mokyklos. Tai to ir linkiu. O jeigu kiltų kažkokių klausimų ar norėtumėt pasidomėti, ką aš veikiu, kokiom veiklom dalinuosi, tai visada viską įkeliu į mokytoją Indrę Facebooko paskyroj, dalinuosi Instagrame, tai Instagramo profilis yra mokytoja Indrė, o jeigu norėtumėt kažko asmeniškai paklausti, pasidomėti kažkuo, tai galite drąsiai rašyti ir elektroniniu paštu. Lauksiu klausimų, gal kažkas kilo beklausant, tai